taip dabar yra tai, kad dalykai, pavyzdžiui, kaip pradėsime šią epizodą kitaip ir kaip sakant, čia nėra daily vlog epizodas, čia tiesiog yra epizodas, kai sakant, nes atsitiko visokių dalykų, visokių įvykių ar kažkas tokio, nes tiesiog taip gavosi. Ir aišku, viskas gal yra pateisinama, gal ir nepateisinama, bet tai apie tai kalbėsime viskam bėgant, taip gražiai, taigi viską taip pakalbėsime, papasakosiu viską panašiai. Tiesiog jau taip gavosi, taip yra, todėl labai atsiprašau dėl to, kad nebuvo daily epizodo, bet viskas išaiškės šiam epizodui baigint. Taip, iš tikrųjų, draugai, labas rytas, laba diena, ar labas vakaras. Čia yra Aivaras ir Aivaro epizodai, Aivaro epizodas, gal greičiau reiktų pasakyti. Epizodo pavadinimas visiškai net neįsivaizduoju koks, bet tiesiog taip gaunasi ir tiesiog yra tai, kad pradėkime šitą video, šį epizodą. Taip, kaip sakant, jei pradėjant iš pradžių, tai tiesiog dabar jau yra sekmadienis ta diena, kurie jūs žiūrite šį epizodą, jau aš jį filmuoju. Aš tiesiog jums sakau atvirai, tiesiog kaip yra. Žinoma, datą rašu ir rašysiu vakar dienos. Bet tiesiog atvirai kalbant, tiek aš mėgstu atvirai kalbu su jumis ir panašiai, tiesiog taip sakau kaip yra. Ir vakar šeštadienį buvo tokių dalykų, apie kuriuos buvau užsiminęs praeituose epizoduose. Tai pavyzdžiui, tai kad, kaip sakant, pasakysiu taip, kad buvo laidotuvės, taip tiesiai šviesiai. Taip buvo laidotuvės. Sakant, liko vyriškos giminės du misionai, aš ir mano tėtis, tai tiesiog, kaip sakant, suprantat, tai kad dalykai yra tokie. Žinoma, tu visi pusbraliai, viskas yra tavo, viskas normaliai, prasme, baba yra ten misiūninė, ta viskas, mano mama misiūninė, tas dalykas, viskas yra gerai, viskas suprantama, bet pagrindas tas, kad vyriškos giminės būtent šitą pavardę iš mūsų. Taip yra tenai kitų pavardžių giminių, ten pavyzdžiui, tenai, ten Tomas, ten, Gedris, ten Maksas, šitie, su kuriais filmus, varu ir panašiai, ten jie visi tai yra. Bet tas pagrindas yra tiesiog, vis tiek kita pavardė, nes, suprantat, pagrindą visas, kaip veiks tas giminės išėsi panašiai, žodžiu. Tas pagrindas vis tiek yra tas, kad buvo laidotuvės ir taip jau gavosi šitie visi dalykai, kad tiesiog nefilmavau, nes kažkaip patys gal suprantat tas dalykas, tai gerai. Aš dabar sakykim, palaidotuvės netrauksiu kamerą, aš nekeisiu, sakykim, ten būsiu toks laimingas, ne prieš kamerą, tiesiog, nepagarba yra visų atžvilgių, aš turėčiau taip pasakyti, tiesiog taip ir gavosi. Sakau, iš tikrųjų, taip pagalvojau dar, paskui va taip dar pafilmuosiu, gal laukiai išėjęs ar kažkas tokio, bet kažkaip, ta diena tiesiog taip va, taigi, bėga, nieko nesgavo. Taip, žinoma, tas laidotuvės, tik vakar viskas taip visą per dieną visą pabuvo, tada mes varėme ir sakant, tos gedulingus pietus pavalgė, visą ten tiesiog taip pabuvo, irgi ten pusbalis, iš tikrųjų, taip pašnekėjom normaliai, iš ten, kaip sakant, per nelaimę visus įsirenka, iš tikrųjų, taip gaunasi kažkaip durnai, iš tikrųjų, tai yra, bet aišku, mes susitinkam taip normaliai, bet, ne per dažniausiai, kad taip visi. Ir aš kaip susitinkit, visokių prikolų būna viską, bet tiek nelaidotuvės, tai kažkaip taip. Bet mes tengiamės būti pozityvus ir visą laiką kažkaip galvoti pozityvius dalykus apie tą žmogų, prisiminti visus jo bairus, kažkas, kai jis mums kalbėdavo. Tiesiog, taip, faina, supranta tą esmę visą tiesiog tiek. Daliau kažkaip diena buvo po ilgų metų, tai atvarėm su mane namo. Su pusbrali vieno pakalbėjom, taip sakant, su nusigedrium, taip, gerai pakalbėjom, iš tikrųjų, taip, papasakėm daug visko, iš tikrųjų, taip, kai su merginom būnom, nes jis irgi susaudo, taip pat, mes kažkaip susaudomą būtų merginas panašių laikų, taip kažkaip taip gavosi. Žinoma, pas jį iš Kauno, pas mane iš Vilniaus, tai skirtumas, aišku, yra, kaip sakant, double date, tu labai neišeina kol kas, nes teisį neturime, bet vis tiek. Tai bus jau kitais metais, todėl. Kitais metais, kaip sakant, ateina tie kiti metai, new year, new me, kaip sakant, nauji metai, naujas aš, tai bus tik tai, man bent jau bus, kad nauji metai teisės. Kaip sakant, naujo aš, nežinau, labai reikėtų, nes man patinka tas, koks naujas aš, kuris esu, kuris pasirinkau būti jau kaip praeitais metais. Žinoma, apie tai visus šitos aš pakalbėsime naujaisiais metais, kaip sakant, prieš naujus metus, ar visas šitas labiau epizodas bus, visi ta dalykai apie tai labiau. Toliau kalbant, tai atvarė tada Tomas, jau mano kitas pusbrolis, aišku, ten jau grįžęs namo viską pasidarė, atvažiavo vėl pas mane. Taip, op, tada visi trys varėm į Kauną, į kiną, kaip sakant, pasėdėti biškitį, pažiūrėti filmą Machinatoriai. Komedija tokia, kaip sakant, vadina Jason Sudeikis, lietuviškas lietuvių giminės, kaip sakant, toksai, tada tas vadina, pamiršau tik vardas aktorių, bet žiūrėtas, kaip iš pagrius Las Vegas, lietuvių trijų dalių, Alanas, tai tas tambus rūkas, irgi žiūri geras komediantas, gerai vadina, ir dar vienas, pamiršau pavardės, šių, tikras tai yra, kažkaip lem užkrintais man, labai sunku įsiminti, žinau, geras aktorius iška, bet kažkaip užkyta, bet esmė yra tame, kad tokia, komedija visai nebuvo, taip, kaip sakant, ten, kad žiauri ten kažkas būt, ten to gal labai nėra, bet vis tiek kažkaip taip, tokia komedija praleisti, taip sakant, vakarą ir kažkaip pusimiršti, kažkaip visai padeda, taip aš pavyzdžiui kažkaip atrodo taip, žinai, bet vis tiek, kad ta komedija kalbant, tai tokia komedija, verta pažiūrėti iš tikrųjų, bet kad ten labai, jenotikas nėra, nežinau, ten labai padės, aišku, jei turite humoro jausmą, tikrai visai nieko, todėl jenotiką galite net patikinti, iš tikrųjų, pati pažiūrėti ją, aišku, ten,
galite palaukti ir atsisiųsti, kaip sakant, kai dauguma lietuvių ir dauguma žmonių tai daro. Tai yra suprantama, sėkis, tai daro visi taip darysim. O kiti planai tai buvo tada taip op, paimėme, kad Tomas šešia pasavo merginą irgi, kuri yra Kaune. Aš nuvaliu pas Giedriumę, tada pas Giedrinai pasisėdam. Pabuvom, ta prasme, pažadėm Dragon Ball Hanna versiją dviesią, aišku, pirmą dalį, aišku, ir antrą dalį jau greit išeis. Tada laukiam antros dalies Dragon Ball Hanna versiją. Ir jas perėti irgi, tai gal biškį pradės irgi nuo laifas, aišku, nefilmuoti, man atrodo, šitų dalykų aš, bet tiesiog taip pasakau, kas tikriausiai bus kokie planai, aišku. Gau ir NBA žaisiu, bet atsisinčiu NBA ir nežaidžiu NBA. Kažkaip labiau susikonstravęs į šitą dalyką, mokausi panašiai, į sportą dar žinoma vis tiek šiek tiek. Aišku, vakar pavalgiu daug, nes, nu taip, nesveikas maistas, prasme, tiek popkornų, tai nėra sveikas maistas, tai labai nesveikas maistas, tai... Biškį popkornų pavalgiu, tada vis tiek spraitą geriu, tai irgi nelabai. Aišku, ten nuo McDonald's jokios šitas dalykas nebuvau, tai tas yra gerai dar kažkaip. Bet bliam, skanus maistas, nesveikas, eik savo, jūs įsivaizduojat, tikrai visi įsivaizduojat, bet... Reikia nedažnai valgyti, bet aš kartais irgi valgau, bet žinoma, vakar nevalgiau, šiandien nevalgiau, kai vis tiek grįžau šiandien iš Kauno nesenai. Su Tomlins, tai ten pabuvo savo merginą, tada taip op, mes su Gedrelį ten pažaidėm, jis žaidė tą Hanna versiją, taip pakimarinim, pakalbėjom, taip sakant, atsibuvom, nes taip niekada taip gal ir nebuvom, taip mes niekada, tikrai niekada, taip kad palošė žaidimus ar kažką normaliai, taip. Jo, niekada, blim, taip palyginus, čia buvo toks pirmas, kad šis, mes su pusbraliais taip labai, gal nuo praeitų metų rūdienio, gal taip, nu, vidurio vasarį, nu, jo. Kažkur nuo to laiko labiau gal pradėmėsi bendrauti, tai tiesiog tai yra gal ir gerai, gal ir blogai, bet kaip sakant, viskas yra gerai, viskas yra gerai, tai gyvenimas tęsiasi, gyvenimas yra gražus ir oras šiandien, žinokit, aišku, rytojaus epizode, kurį žiūrėsite rytoj, kuris bus filmuojamas irgi šiandien, matysite tą dangų, bet esmė yra tamo draugai, kad jis tiek gražu, bet ir lightings ne, bet tiek, taip kalbant. Taip ta diena ir purė, tokia diena. Kaip sakant, atsiprašau dėl to, kad nebuvo normalus epizodo ir atsiprašinėsiu dar ilgai. Bet tiesiog taip jau gavosi, kaip sakant, nelaimė, kaip yra vietiek nuo tokia nelaimė, bet nu... Nu tiesiog laidotuvėsi nelabai pavykti nepavyko. Dabar kalbant apie tos dalykus, įkėlėme vakarą nuotrauką į Facebooką, tai yra šeštadienį. Ta prasme, kad tipo, užduokit jam klausimą ar kažkas tokio, tai porą klausimų numačiau. Tai buvo toks vienas klausimas, pavyzdžiui, kas tave ten paskatino ten kurti video, matos, ir taip kažkas tokio. Tai kas paskatino, tai tiesiog nieks nepaskatino. Pats tiesiog pasibrėžiau, skaudavai, va. Vis tiek tau patinka tai daryti, nu ir kur, koks skirtumas, blem, jei tau patinka, tu tai daryk. Ir pradėjau kurti, tai paėmė, op. Iš pradžių šis net nebuvo tų idėjų, beveik nieko, taip logiškai kalbant. Tiesiog taip, nu, kažką padarysiu, ale, va, taip, va, šitie plept, kaip sakant, ryskas, bet laikui bėgant viskas keitėsi ir paskui supratau daryti daily vlogus, kažkaip buf idėja yra. Nu aš galiu daryti, aš man patinka kalbėti, aš noriu įsikalbėti ir kaip sakant, tie daily vlogi man padeda veikti daug sunkumų ir panašiai, tai dėl... Kodėl nepradėti? Ir pradėjau. Ir susivokiau, kad tikrai padariu gerą sprendimą. Jie man iš tikrųjų daug ką jau nulėmė, daug ką pakeitė gyvenime ir tai yra gerai. Tai yra gerai, dėl to dėkingas iš tikrųjų esu savo, kad aš pradėjau ir jums, kad žiūrėti, nes bliam. Afigina yra matyti, kaip pavyzdžiui, žmonės rašo tos nuostabius komentarus. Aišku, kalbant apie tos haterius, pavyzdžiui, kai tenai buvo, prieinam prie to pačią klausimą, kai apklausime apie kaip susidaroju su hater, kažkas tokio. Atvirai kalbant, man yra paiks, nu kaip sakant, zin. Aš tikrai neimu galvą, aš pamatau tą neigiamą komentarą, aš pasijėkiu, net jį nuskričiuoti, nusinčiu draugam, mes kartu pasijėkiame. Tas dalykas yra tas, jei tu imsi galvą, nieko gero nesigau, tikrai nieko gero. Plemkai man gera, taip kai aš kalbu taip su jumis, jūs nesutat. Bet pagant savo sėkai, tas, kad va, nu kas iš to? Gerai ten mane vadina kaip tik nori, bet tas dalykas yra tas, kad aš žinau, koks aš esu iš tikrųjų. Ir daugiau niekas to nežino. Ir man yra ramu. Jūs galite mane vadinti kaip tik norite. Galite aplinkiniai mane vadinti kaip tik nori, bet aš žinau, koks aš esu. Aš žinau, ką aš galiu. Ką aš galiu kurti, ką aš esu užsibrėžęs ir ką aš galiu pasiekti. Ir man būna visiškai taip... Bet tiek tas dalykas yra toks, kad nu heiteriai, nu ir kas iš to? Nu, jie tiesiog laiką savo gaištą su manim. Tad nu, nesuprantat to, jie gali ten varyti mane kaip tik nori. Tai gal man tik bus paskatinęs, kaip sakant, kur toliau ir gal labiau dar nesinervuoti. O kitiem kelti nuoti tik ir motyvuoti to žmonės, nes bliam, nu, man nėra skirtumo. Tiesiog, heitas yra heitas, mes jį paliekame ir mes apie jį visiškai negalvojame, nes mes esame rimti žmonės. Kaip sakant, nu, koks skirtumas. Taip, iš tikrųjų, dažnai klausimas, aš girdu, kiek man metų, iš tikrųjų, žinau, kad ten iš jį dažnai atsakinėjau į komentarus ir panašiai, bet man yra 17 metų žmonės, 17 metų. Bus neužilgo, aš žinau, kiek. Pekių gal mėnesį 18, tai tiesiog tas dalykas, kad vairavimo dėl to nepradėjau. Liks 3 mėnesį, tada pradėsiu vairavimo, kiek spėjau.
Nu važinėti mašiną, tai tiesiog, kad išlaikteisės ir panašiai. Čia tokie dalykai, tai... Dar buvo klausimas ten draugelė, ką valgai ar išvis valgai. Viską valgau. Viską valgau tik tai, kad čipsų nevalgau. Nu, viską valgau, čipsų nevalgau. Tai pasakymas toks įdomus. Ta prasme, nu valgau didžiąją dalį maisto, kuris yra sukurtas iš tikrųjų. Tik didžiąją dalį, aišku, tenai būna, kurių aš nemėgstu panašiai, bet tiesiog labai nežiūriu. Labai iš tikrųjų nežiūriu. Man patinka, aš ir valgau. Nes vis tiek, aš sportuoju. Aš, kaip sakant, mėgaujuosi gyvenimu ir tiesiog taip valgau, sportuoju, man tai patinka ir viskas. Nu, nes pagrindas yra tai, kad mėgautis turi gyvenimu. Ir nereikia savęs varžyti. Tu to nori, tu tai gali pasigauti, tu gali tai valgyti. Ir žinoma, kai tu nori gerą kūną, tu ir pasportuoji. Ir viskas labai gražiai suderinti. Viską galima suderinti ir viskas yra įmanoma tenai, kad ten, oi, tik tu niekada nevalgykite. Nu, jei jums patinka, kodėl jūs turite ten nevalgyti? Jei jūs norite tą kūną, žinoma, biškį primažinti tai, bet tikrai galite valgyti. Ir tiesiog, nu, sportuodami. Vis tiek galėsite valgyti, koks skirtumas, aš nesuprantu. Ten kai sako kažkas, kad tai tipo, o jau viskas, ten nori kažką patiekti, tu viskas ten, op, griežtai, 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 griežtai. Tai, jei ten nori žiauriai greitų rezultatų ir žiauriai rimtai, tada tai. Tada tikrai taip sutinku 100%. Įsiklausykite, ką aš visą laiką sakau, kad nepakomentuotumėt paskui, kad aš nusišneku ir pakeičiat mano mintis, ką aš kitaip sakiau. Tas dalykas šitas. Jei nori rimtai, labai rimtai, rimtai ten turėti kažką tokio, to tikslo gero, tada taip, tu turi dėl dar tai, tu turi kai kurių dalykų atsisakyti. Bet, kai tu tai pasieki, tu automatiškai vis tiek toliau eini, toliau ten judini tą kūną, tai tvirtesnė dalis dar. Tu automatiškai vis tiek tada gali tą daryti cheat day, kaip sakant, ne tai, kad cheat day ir neiti trenkę, ne, tu gali eiti treniruoti, bet, ta prasme, vis tiek pavalgyti kokią ten nori maistą, kuris tau yra labai skanus. Apie tai kalbant tiesiog. O kiti dalykai, tai plem draugai. Gyvenimas gražus. Ačiū, kad prenumeruojate, ačiū, kad žiūrite tokius epizodus. Ir, kaip sakant, reikia pradėti šios dienos epizodą, kurį žiūrėsite pirmadienį. Tokia biški painiava iš tikrųjų iš dalies, bet, nu, taip jau gaunasi, taip jau gaunasi. Editas šiandien, pavyzdžiui, jam epizodų labai daug nėra, nes gal tik muziką biški užžiūrėti, kad būtų malonesnis fonas ar kažkas tokio, bet viskas yra gerai, draugai, viskas gerai. Iš tikrųjų, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Kaip sakant, mes nei vieną epizodą niekada nepraleisime, nesvarbu, kokias nelaimės atsitiks ar kažkas, vis tiek Aivaras kažką sugalvos. Nes taip ir turi būti. Ir taip, draugai, išlikti motyvuoti, pozityvūs. Gal rytoj epizodas bus motyvacija, o gal ir ne, dar nežinau, bet pradėsime vis tiek epizodą normaliai. Ir draugai, sveiki savo svajonę. Jūs esat nuostabūs ir man taip gerai įsikalbėti, jūs neįsivaizduojate. Dabar iškart diena žymiai geresnė. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Dėkui.